Penktadienio infostudijoje matysite skudikę turkojo istoriją, už kito šuns sudraskimą mirties nuosprendis. Didėja sergamumas gripu ir peršalimo ligomis. Radviliškyje įvyko projekto Pajūrio teatro pristatymas uždarimas. Sveiki gyvi, metas penktadienio naujienoms, kviečiame draugę apžvelgti šios dienos aktualijas. Šį kartą pradėsime nuo liūdnos šunelio meškio istorijos. Šis keturkojis prieš keletą mėnesių sudraskė prancūzų buldogą, o kitą šunį apkramtė. Netrukus po įvykio jis išgabentas iš Šiaulių gyvūnų globos namus, kur laukė nuosprendžio dėl galimo jo užmigdymo. Nors globos namai dėjo visas pastangas, kad išgelbėtų gyvūną nuo mirties nuosprendžio, viskas nuėjo veltui. Šuo galiausiai užmigdytas. Šiaulių gyvūnų globos namuose viename iš čia esančių voljerų guli valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos užmigdytas šuo. Keturkojis, kurį globos namų darbuotojai vadino meškiu, į šią įstaigą pateko dar rugpjūčio mėnesį. Iškart po to, kai viename iš Šiaulių mieste esančių bendrabučių kiemų sudraskė be pavadėlio bėgiojusi prancūzų buldogą, o kitą šunelį apkramtė. Tačiau, kad ir jo paties dienos suskaičiuotos, nesitikėjo niekas. Parašė tos moteris, tų šunelių nukentėjusiųjų, pareiškimą policijai. Ir štai užsisuko ratas, prasidėjo teismai. Aš pati dalyvavau teismuose ir siūliau, jeigu teismas nuspręstų negražinti tam asmeniui, šeimininkui, to šuns, tai mes jį globosim. Ir per tą nuo pat rugpjūčio pasirodė, kad tas šuo absoliučiai neagresyvus yra žmonėms. Ir net įvykio vietoj jis neparodė jokios agresijos žmogui. Tačiau policija įrašiusi, kad šuo yra migdytinas ir pavojingas, įrašė ir tai tapo kaip nuosprendis tam šuniai. Ponė Birutė pasakoja iškart ėmusis ieškoti galimybių šunelį išgelbėti. Moteris kreipėsi į valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos teisininkus, kurie paaiškino, jog ji turėtų gauti iš vietinės tarnybos raštą, o tada patiems reikėtų parašyti prašymą, kad būtų sušaukta komisija, kuri įvertintų meškio psichiką. Kai aš pradėjau tos dalykus daryti, staiga į mūsų kiemą, į mūsų globos namus, visų greičių įpuolė didžiausia komanda, nes aš buvau atsisakius migdytą šunį ir užmigdė. Ir viskas. Ir aš taip ir nesuradau pagalbos niekur. Tyrimo metu buvo nustatyta, kad šis gyvūnas kelia pavojų tiek žmonių, tiek gyvūnų sveikatai ir gyvybei. Ir atsižvelgiant į tai, kad tai tikrai nėra kažkoks mažas šuniukas, tai yra didelis šuo, pakankamai didelis. Na, jis panašus yra galimai Vidurio Azijos aviganis. Ir buvo priimtas šis, na, morališkai turbūt ir mūsų darbuotojam ir tarnybai sunkus sprendimas, kad šį gyvūną eutanazuoti. Ano Daivas Kozlauskenės apie būsimus veiksmus iškart informuota Šiaulių miesto savivaldybė, mat būtent ji buvo atsakinga už šio gyvūno laikymą bei saugojimą. Esą buvo informuoti ir Šiaulių gyvūnų globos namai, jiems pranešta telefonu. Šios įstaigos vadovė tokias kalbas kategoriškai neigia. Niekas manęs neįspėjo, aš nieko nežinojau, mes patyrėm begalinį šoką čia ir mes visi verkėm ir mes tiesiog, na, įvyko tiesiog drastiškas veiksmas mūsų kieme. Nuo galimybės skųsti sprendimą pasirodo globos namai nei neturėjo teisės, nors patys valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos teisininkai tvirtino priešingai. Gyvūnų globos namai net jokios teisinio pagrindo neturi skųsti šio sprendimo, kadangi tai yra tik tai suteikta gyvūnų laikina globos vieta, kol vyks visi administracinio nusižengimo procesai. Jie yra trečia šalis, visiškai nesuinteresuotas asmo ir jie neturi jokių teisinių galimybių skųsti šito. Daiva Kazlauskė nepasakoja, kad dėl šio sprendimo buvo tartasi su kinologais, vertinama visa bylos medžiaga. Sakysim, klausimas, o kiek dar gyvūnų turi ar žmonių sudraskyti, kad tą gyvūną pripažinti, kad jisai yra agresyvus? Kiek dar turėtų sudraskyti?
tokių nėra duomenų, bet gyvūnų yra nemažai sudraskęs. Vidurinės Azijos aviganiai vienas seniausių šunų veislių pasaulyje. Jie apibūdinami kaip nepriklausomi, išdidus bei stabilios psichikos šunys. Tiesa, neaišku, ar meškis buvęs grina veislis. Šiaulių apskrityje didėja sergamumas gripu bei ūminėmis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis. Didžiausias sergamumas fiksuojamas Joniškio, Pakruojo ir Radviliškio rajonuose, mažiausias Šiaulių rajone. Šis gripo sezonas prasidėjo neįprastai anksti. Iki COVID-19 pandemijos sergamumas gripu ir ūminių viršutinių kvėpavimo takų infekcijų pakilimai buvo stebimi sausio vasario mėnesiais, o šiais metais sergamumo pakilimas stebimas nuo lapkričio mėnesio pabaigos. Lyginant pastarųjų 2 savaičių sergamumo gripu ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis ir COVID-19 ligos sergamumo rodiklius, stebimas šių rodiklių padidėjimas visose Šiaulių apskrities administracinėse teritorijose, išskyrus Šiaulių rajoną. Didesnis sergamumas fiksuojamas Joniškio, Pakruojo, Radviliškio rajonuose. Na ir šią savaitę stebimas ženkliai didesnis Šiaulių miesto sergamumo rodiklio padidėjimas. Pasiektas epideminis lenkstis, tai yra viršytas 1500 atvejų 100 tūkstančių gyventojų. Na ir noriu atkreipti dėmesį, kad gripo atvejų skaičius nuo visų susirgusių sudaro 1,7%. COVID-19 ligos 5,3%. Didžioji dalis susirgusių yra vaikai. Na ir situacija yra tokia šiai dienai. Didžiąją dalį susirgimų sudaro ūminės viršutinių kvėpavimo takų infekcijos 93%. Iš jų 56% susirgusiųjų yra vaikai. Atsižvelgiant ne tik į bendrą sergamumo rodiklį, yra vertinami ir hospitalizacijos, sergamumo neepideminių laikotarpių rodikliai, intensyvios terapijos, lovų skaičius ir situacija yra atidžiai stebima ir vertinama. Siūlymas dėl gripo epidemijos skelbimo būtent Šiaulių mieste dar neteiktas. Dažniausiai sergamumo didėjimas būna 3-4 savaitės, na ir mokinių atostogų metu šis sergamumo rodikliai dažniausiai mažėja. Taigi, kaip ir minėjau, situacija vertinama ir kiekvieną pirmadienį yra žiūrima, kas bus daroma toliau. Gyventojams rekomenduojama taikyti gripo ir COVID-19 ligos plitimo ribojimo priemonės, susirgus nevesti vaikų į mokyklas, darželius bei patiems neiti į darbą, prisiminti rankų higieną, atstumo laikymasi, patalpų vėdinimą ir žinoma, dar nevėlu pasiskiepyti nuo gripo. Spalio lapkričio mėnesiais Radviliškyje vyko antrasis projektas Pajūrio teatrų pristatymas Radviliškyje. Tai, kad toks festivalis labai reikalingas Radviliškio miestui, rodo tiek mokyklų aktyvumas dalyvaujant teatro edukacijoje, bei jiems skirtose spektakliuose, tiek mažųjų radviliškiečių dalyvavimas jiems skirtame spektaklyje. Radviliškyje vyko antrasis projektas – Pajūrio teatrų pristatymas Radviliškyje. Šiame projekte dalyvavo 4 skirtingų žanrų spektakliai bei teatro edukacijos programa. Būtent šie spektakliai žiūrovams leido suvokti Lietuvos teatro nepriklausomų trupių universalumą bei įvairumą. Labai džiaugiamės, kad Klaipėdos Pajūrio teatras pristato labai stiprius darbus jaunimam, jaunimui ypatingai, ir mes turim labai labai nuostabią galimybę jauną žmogų atvesti į kultūrą ir parodyti jų gyvenimą, ir tas gyvenimas turbūt daugelį iššaukia noro ateiti dar, pamatyti dar ir išgyventi tos jausmus. Tai labai džiaugiamės šito projektu. Jis vyksta jau 2 metai ir tikrai tikime, kad jisai dar bus testinis ir pamatysime dar daug nuostabių gražių jaunų žmonių spektaklių. O spektaklių Radviliškio kultūros centre buvo pačių įvairiausių, nuo keliančių džiugias emocijas iki sielą virpinančių temų. Prieš tai buvo teatrinė dalis,
kur atvažiavusios aktorės dirbo su jaunimu. Tai buvo apie 100 jaunų žmonių susirinkę iš 4 ugdymo įstaigų. Dvi grupelės buvo netgi paskirstytos pagal jų amžių ir jos dirbo su jaunimu pristatydamos užkulisius, aktorių, teatro užkulisius ir leido pabandyti tos duonos paragauti jaunam žmogui. Taip pat buvo vaikams skirtas spektaklis Vieno kiemo istorija, kur tikrai vaikai galėjo pamatyti nuostabius personažus, susipažinti su tai, kas gyvena jų kiemuose ir džiaugtis spalvingu, gražiu renginiu. Ir buvo du spektakliai skirti, sakyčiau, turbūt jaunimui labiau, tačiau labai ir įvairaus amžiaus žmonės tai turėjo sujaudinti. Vienas spektaklis tai buvo mono spektaklis Būti, kur pati aktorė išvaidino labai, kaip čia galima pasakyti, šiai dienai jaunimui aktualią temą, tai yra atsisakymo dar negimusio vaiko, ar atsisakyti, ar jį turėti toliau. Buvo spektaklis Klaipėdos LMTA trečio kurso studentų, tai buvo sensas, kuris buvo tikrai labai, labai stiprus. Stiprus tuo, kad jie parodė tai, kaip dabar gyvena jaunas žmogus, kuris nežino, ką daryti, kur eiti, kaip eiti. Ir tiesiog sprendimas yra, turbūt, jie neatsakė galbūt iki galo, bet sprendimas yra toks, kad sustokite ir patys susitvarkykite su savimi, su savo mintimis. Klaipėdos jaunimo teatro režisieriaus pasiteiravome, ar jiems dažnai tenka aplankyti mažesnius miestelius. Taip pat jis išdavė, kad Radviliškyje lankosi jau nebe pirmą kartą. Mūsų teatrui, Klaipėdos jaunimo teatrui, tai šiaip tenka labai dažnai. Mes iš tikrųjų turbūt esam daugiau keliaujantis teatras negu vietinis teatras ir labai stengiamės apkeliauti ne tik didmiesčius, bet ir mažesnius miestelius, nes man atrodo, kad tai yra labai svarbu ir žmonėms reikia teatro visur. Iš esmės, visa medžiaga, ką mes turėsime čia, yra didžiaja dalimi sukurta pačių aktorių su minimaliomis korekcijomis. Ir netgi visi skambantys tekstai, dialogai, iš esmės, yra sukurti mūsų visų kartu bendromis jėgomis. Tai visos idėjos yra pas juos, o kažkas tiesiog jas padeda padėlioti. Šiais metais itin džiugino, kad net keletas spektaklių ir edukacija buvo skirti vaikams ir jaunimui. Šias patirtis dar sustiprino tai, kad po daugelio spektaklių kūrėjai susitiko atviram pokalbiui su žiūrovais ir diskutavo probleminėmis spektaklių temomis. Balta žiema atneša ne tik džiaugsmą, bet ir pavojus bei traumas. Apie tai, kokios žiemos traumos dažniausiai atveja pas gydytojus ir kaip nuo jų apsisaugoti, pasakoja Nerijus Kutra, gydytojas, ortopedas, traumatologas. Taigi šiandien studijoje svečiuojasi Nerijus Kutra, gydytojas, ortopedas, traumatologas. Labą dieną. Labą dieną. Už lango tikra žiema, manau, kad ir traumų netrūksta. Galbūt galėtumėte išskirti, kokios traumos vis dėlto kaip ir populiariausios, kaip ir statistiškai dažniausios šiuo metu laiku. Dažniausiai būna, tai yra arba riešo traumos, arba čiurnos traumos. Todėl riešo, kad vis dėlto yra apsauginis refleksas, kai žmogus pasilysta ir atsiremia ranka, tai tiesiog kaulas net laiko įslūžta tipiniai vietoj. Čiurnos, tai žmogus tiesiog eidamas paslysta, pakreipia pėdą ir viskas, ir per kulkšnis irgi nulūžta kaulas. O ar įmanoma kaip nors išvengti šių visų traumų? Ne. Jeigu žinotume, tai mes pagalio pasidėtume, bet iš tikrųjų reikia žiūrėti, kur mes einame. Tarkim, jeigu mes leidžiamės laiptais, reikia tikėtis, kad gali būti, jog laiptai bus slidus, kad ir nuvalyti, bet bus slidus. Paslydus vėlgi mes atsiremiam ranką arba pasukam koją, kaulas lūžta. Kažkokių tai ypatingų priemonių nėra. Tiesiog reikia numatyti, kur gali būti slidu. O sakykit, ar galima išskirti kokią nors grupę žmonių, kurie vis dėlto dažniau susilaužo, susidaužo ir panašiai šiuo metu laiku ir kuriems tas visas gyjimas yra sudėtingesnis? Gal traumos būna visiems vienodos, bet tik tai tie, kad pasekmės būna skirtingos. Pavyzdžiui, jeigu griūna paslysta jaunesnis žmogus, tai žinoma, didelė tikimybė, kad jo kaulas tą apkrovą atlaikys, smūgio, sakykime. Jeigu vyresnis žmogus, tai kadangi jiems dažniausiai būna ir osteoporozės, atsiremia netaisyklingai, pas juos lūžiai būna didesni.
Nu, pavyzdžiui, tai seniems žmonėms dažnai būna kaklelio lūžis. Jaunam žmogui tas būna labai retai nuo paprastos traumos. Dėl ko būna? Dėl to, kad jiems dažniausiai būna osteoporozė. Dėl to. Nu, kalbant apie pačias traumas, galbūt įmanoma kaip nors patiems gyventojams žinoti, ar jie čia stipriai susimušė, ar skilo koks kaulas, ar lūžo, na tiesiog, kad nesikreipti be reikalo ir neapkrauti gydytojų. Pirmas požymis yra toks, kad jeigu po traumos matosi, kad ranka ištino, atsirado hematoma, tai yra kraujosruvos, yra didelė tikimybė, kad kaulas lūžo. Žmonės, kaip sako, ar skilo, tokio dalyko kaip skilimas nebūna. Būna arba kaulas lūžta, arba nelūžta. Tai va, tai jeigu yra hematoma, deformacija, jeigu matosi, kad galūnė deformavosi, savame neaišku, tai, kad jin lūžo. Ar reikia iš karto kreiptis? Jeigu jie kreipstusi iš karto, tai tada tikimybė, kad juos stacionarizuos, guldys į ligoninę, gali būti, kad ir operuos. Kai kurios lūžius nebūtina operuoti. Užtenka tik tai atstatyti vietą, bet po to daroma kontrolė po 10 dienų, po mėnesio ir žiūrima, kaip tas kaulas gyja, ar tai sėkmingai ar ne. Nes mums esmė ne tame, kad kaulas sulūžta, bet kaulas sulūžęs jis visada sugyja, bet mums svarbu yra, kaip jis sugyja. Ar jis sugyja taisyklingai, taip kaip turi būti, ar netaisyklingai. Jeigu yra tikimybė, jog jis yra stovi, tai yra netaisyklingai, vadinasi, reikia operuoti. Yra tam tikros metodikos, kur pagal tam tikrą lūžio tipą mes numanome, kad ir mes sudėsime viską į gipsą, vis tiek jis sugys netaisyklingai. Tada mes iš karto operuojame. Dėl to, kad tiesiog rezultatas bus geresnis. Pasakykit, kokias traumas galbūt sudėtingiausios šiuo metu laiku? Sunku atsakyti, kokios sudėtingiausios. Galėčiau gal pasakyti, kurias dažniausiai operuojamos. Dažniausiai operuojama tai yra kulkšnų lūžiai. Todėl, kad kulkšnis in susisiekia su sąnariu ir jeigu, tarkim, in būna neoperuojama, tai automatiškai sąnarius juda čiurnos netaisyklingai. Lygiai taip pat ir apie riešo sąnarį. Jeigu lūžta stipinkulis, ir tas lūžis yra sanarinis, jį tikriausiai reikės operuoti. Tai labai priklauso nuo traumos pobūdžio. Jaunesniems žmonėms, kadangi, kaip sakiau, kad jiems lūžta nesudėtingiau, bet sunkiau. Vadinasi, jeigu trauma bus labai didelė ir lūžis bus sudėtingesnis, vadinasi, jiems tikriausiai reikės operuoti. Vyresniems žmonėms lūžis būna paprastesnis dažniausiai. Tai gali ir nereikėti operacijos. Užtenka tik tai imobilizacijos, žinoma, tai būna nepatogu. Su gipsu jie prabūna maždaug apie 1,5 mėnesio, gal ir 2, labai priklauso nuo to, koks tas tipas lūžio. Bet, išvengia operacijos, nes kiekvieno operacija reikia prisiminti, kad jin turi komplikacijų. Kad ir maža tikimybė, bet gali turėti komplikacijas. Tai mes plius įvertinam ir riziką, nes dažniausiai vyresni žmonės jie turi ir gretutinių ligų, kas gali lemti, jog gali baigtis ne taip, kaip tikėtasi. Na ir pabaigai galbūt turit kokių patarimų žiūrovams, kaip vis dėlto būti saugiems ir, kad vis dėlto neprireiktų gydytojų? Sunku kažką tai patirti. Būti atidiems reikėtų. Todėl, kad jeigu mato, kad laiptai nenuvalyti, kaip sakiau, jeigu matosi, kad šaligatvis nenuvalytas, reikia tikėtis, kad po jo gali būti ledas. Ant ledo dažniausiai mes paslysim ir kažką tai gali būti, kad susilaužysim. Pirma pagalba tai yra, vėlgi, jeigu įvyko nelaimė, pirmas dalykas, reikia dėti šaltį. Šalčio arba ledo nedėti ant odos, todėl kad tada būna odos nušalimas. Galūnę reikia pakelti, būtų gerai apvynioti elastiniu bintu, nes tai yra tik tai tinimo profilaktika ir viskas. Kad ir po traumos, jeigu žmogus atvyksta su ištinusia galūne, tikrai niekas nepuola operuoti, nes komplikacijų rizika būna daug didesnė. Reikia, kad tinimas galūnės praeitų. Tada mes operuojam. Jis dažniausiai praeina per kelias savaites. Nuo to rezultatai operacijų nepasikeičia. Na ką, ačiū labai, kad taip išsamiai viską papasakojat, kaip čia mums elgti žiemos metu. Ačiū už pokalbį. Iki kalėdų liko tik savaitė, tad visi jau įsisuko į šventinių rūpešių sukūrį. O nuo rūpešių, kaip visada, pailsėti kviečia Šiaulių televizija. Sekmadienį vakare kviečiame žiūrėti studijos Gindija sukurtą ciklo Kražių veidai dokumentinę apybraižą Julijona Zybartaitė Žibutienė Liepsna. Tai prisiminimų pynė apie sudėtingą, pilną kančios ir džiaugsmų gyvenimą, apie skirtingas epochas formavusias iškilę asmenybę ir apie sulauktą Lietuvos nepriklausomybę, už kurią Julijona buvo baudžiama ir tremiama. Nu, o šią žinutę baigiu mūsų informacinę laidą, netrukus sužinosite išsamią orų prognozę. Gražaus savaitgalio, pasimatysime pirmadienį.
Savaitgalį laukia vėsus orai. Artimiausia naktis bus debesuota visoje Šiaulių apskrityje. Kritulių sinoptikai nežada. Termometrų stulpeliai rodys 16-18 laipsnių šalčio. Tik Radviliškyje bus apie 15 laipsnių šalčio. Pūs silpnas šiaurės vėjas. Šeštadienis išauš debesuotas. Akmenėje ir Pakruojyje galime sulaukti sniego. Įdienojus Radviliškyje ir Pakruojyje gali išlysti saulė. Vakarinėmis valandomis kritulių nenumatoma. Termometrų stulpeliai rodys 9-13 laipsnių šalčio. Tik Akmenėje bus šilčiausia. Čia oro temperatūra sieks 6 laipsnių šalčio. Pūs silpnas šiaurės vakarų vėjas. Naktį iš šeštadienį į sekmadienį dangus bus giedras. Termometrų stulpeliai rodys 12-15 laipsnių šalčio. Vietomis temperatūra gali nukristi iki 19 laipsnių šalčio. Sekmadienį kritulių nesulauksime visoje Šiaulių apskrityje. Šiauliuose ir Joniškyje gali pasirodyti saulė. Termometrų stulpeliai rodys 5-7 laipsnių šalčio. Dienos eigoje vėjas sustiprės. Pietvakarių krypties, kurio gūsiai sieks 15-16 metrų per sekundę.